Nu ką, sveiki draugai, labas rytas, dabar yra 5 valandos 30 minučių ir aš vėl su lagaminu rankoj einu ieškoti savo taksi, šiandien neišskrendu, šiandien išvažiuoju su traukiniu, pradedu savo kelionę nuo Minsko, tai ką, gero žiūrėjimo. Ateina į darbo pokalbį mūsų konkurento vadovas, reikia su juo pasikalbėti, kad mes atvažiuojam be 10-10, šokam greitai į automobilius, atvažiuojam pasimti mūsų vairuotą, lekiam iki ofiso, tada aš kalbėsiu su akciju, tada greitai šokam į automobilį ir lekiam į oro uostą tiesiai į Kijevą. Kijevė trumpa ir gražta. Eilinė darbo diena. Ovidijus. Приятно. У нас тоже были эти выходные. У нас соревнования на картинках было. Сыну, мы поехали, смеялись. Ехали, начали вот так вот. То есть вот зима, конкретно зима. Еще зима. Закончили вот так вот. Доброе утро. Вот так у нас выглядит офис в Минске. Dabar atvežėm vairuotojus į oro uostą. Dabar oro uoste laukiam savo skrydžio į Kijevą. Skaniai pavalgėm business lounge'e, nes dar vis nevalgo po 6, tai norėjau iki 6 pavalgyti ir dabar ką, lekiam į lėktuvą. Ką reiškia būti vadovu 6 skirtingose valstybėse? Ką reiškia būti, tai reiškia niekada niekam neturėti laiko, būti pastoviai kažkur tai kelyje ir stengtis kelyje viską padaryti. Esu ir švarkas susisiuvęs, ir rūbus nekartą iš valyklos pasiėmęs ir prisidavęs. Ir kitus dalykus darau, kurie jau daryčiau taip standartiškai būdamas namie. Tai pripratai. Ko laukiu Uberio, papasakosiu apie Uberį. Praeitį kartą atvažiavome Mercedes'as E-klasės, langai tamsinti. Šis net neišlipo iš mašinos, atsidarau pagažinę, ten guliu kirvis, du kažkokį kibirą į kiročią, aš juos pastumiu, padedu savo lagaminą, padedu savo kostiumą, kiročią, atsisėdu į galą, sakau, labai sakau, jis nei žodžio nesako, vežė, nuvežė, bet aš paskui jam paspaudžiu, kad dar palikti dar pat pinigų ir paspaudžiau vieną žvaigždę. Yeah. Propkį visdė, tai reiškia, kad kamščiai visur nuteikia optimistiškai. Dovanais pravanai. Tas vat kiepunas. Privėt tebe, Rusov, Faulius. Saulius, Faulius Rusov. Tas yra Rusov, kuris mes skrendam su tokiu mažučiu lėktuvėliu, nežinau, matot, kompanija Ukrainos, Motorsyčių vadinasi, ir mano Konstantinas kolega sako, tai toksai kaip aš sokau su parašiutu, tai labai panašus jausmas buvo, toks mažas kratas lėktuvas. Judam po truputį pietų. Pasakosiu šiek tiek apie Lvovo ofisą. Startavom prieš 1,5 mėnesio. Turi 28 klientus. Ir praeitą mėnesį suprekiavo maždaug 800 eurų pinigų. Bandysim dar su jais darbuotis. Surašysiu jiem būtinai darbus. Paprašysiu, kad jie pasirinktų terminus. Nes, kaip žinot,
Geriausias rezultatas yra nustatyti terminai. Tikrojim. Naš. Į Varšuvą išskrendam su liotu. Paskui turim greitai įsigauti iki traukinių stoties. Traukinių stotį turim greitai įsėsti į savo traukinį į Bialystoką. Iš Bialystoko į Varšuvą esu važiavęs traukiniu, o atgal dar neteko, tai tikrai irgi bus toks tempas. Lenkijoje nėra visiškai sniego. Ieškom valiutos skaityklos. Bialystoke dar ką Uberį nesinaudojau. Galim pabandyti iš Uberį pralėkti. Šiandien 4 buvo Uberiai, kad dar surinkti kelis. Ieškom, kur čia traukinio bėgiai. Jam 4 zlotai. Ar taip gali būti? Ar mes tikrai viską gerai pasirinkom? Tikrai žlimonis pagavo, gal stokiu. Ką sveiki, draugai, šiandien trečia diena komandiruotės. Vakar iš Lvovo atskridom į Varšuvą, važiavom iki Bialystoko. Miestas stovi, taksi bandau išsikviesti 40 minučių, taksi praktiškai nėra, Uberis neveikia. Tai paskambinau savo vairuotojai, kuris irgi važiuoja ir veža mūsų marketingo vadovę į šios dienos susirinkimą Lenkijoje. Tai paprašiau, kad jie prasuktų, pravažiuotų. Lenkija yra mūsų prioritetas. Čia Bunasta veikia nuo 2016 metų. Yra apie 80 šiuo metu darbuotojų. 4 aktualūs ofisai Lenkijos pasieniuose. Norim šiemet išplėsti čia į vidinę rinką, teikti paslaugas reiškia įmonėm, kurios eksportuoja prekes. Ačiū labai, kad žiūrėjot mano video blogą pagal Jurgį. Šitos 3 dienos buvo man tikrai labai įtemptos, svarbios. Daug keliavau, daug važiavau, daug labai svarbios informacijos surinkau. Nepamirškit būtinai prenumeruoti kanalą, pažymėti, kad patinka, nes taip YouTube'as mus labiau sureitinguos ir daugiau mūsų bus šitoj bendruomenėje. Tai iki, gero žiūrėjimo!